Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena jūsų eteryje. Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, sveikinamas iš Polybet sporto baro Vilniuje. Ir šiandien nespėjo nutupti Kauno Žalgirio komandos lėktuvas Lietuvoje ir jau sužinojome naujienas apie naują krepšininką. Kęstai, pristatyk jį. Derikas Voltonas atvyksta į Kauną, 23 metų žaidėjas, 1,85 m. Atrodo tas aštrus ir greitas, kaip Šaras ir kalbėjo prieš kokį mėnesį. Ar tai atsitiktinumas, ar kaip Žalgiris renkasi tą žaidėją, yra jau įvairiausių sąmokslo teorijų. Vieni sako, kad renkasi pagal tai, kad jo pavardė prasideda W raidės, nes jau Kauno Žalgiriai yra 4 žaidėjai. Volkupas, Vaitas, Woltersas ir Vestermanas. Vestermanas, taip. Kiti sako, kad galbūt tai Sauliaus Skvernelio pažadas sumokėti seną skolą Kauno Žalgiriui tą 500 000 eurų valstybės pinigų už laimėtą Eurolygą. Aš manau, kad iš tikrųjų Žalgiris ko gero jau buvo taikęs į šitą krepšininką jau senokai, nes jisai atleistas iš Chicago Bulls tik tai prieš 6 dienas, tai reiškia, kad Žalgiris ko gero turėjo jį anksčiau savo radaruose, Žalgiris neperka iš niekur tą krepšininką, tai tikriausiai sekė, aš taip spėjau, kad galėjo jį matyti pernai per vasaros lygos NBA stovyklas, kai jisai atstovavo Orlando Magic klubui. Sezoną jisai praleido Miami Heat klube, aišku, ten žaidė nepernelyg daug, 16 iš viso mačų ir daugiau rungtynių sužaidė plėtojimuose lygoje. Taip, savo akimis jį tikrai matė ir Paulius Motiejūnas, Robertas Javtokas ir ne tik pernai vasaros lygoje, bet ir šios vasaros lygoje Las Vegase. Tik šiemet jam taip nelabai ten pasisekė, nors jis yra priskiriamas prie snaiperių, jis pataikė tik 5 tritaškius iš 37, kas yra gan klaikus procentas. Bet šiaip kalbant apie Voltoną, jis man toks yra pakankamai ne pagal Šaro braižą pirktas žaidėjas. Visų pirma, aš net nežinau, ar buvo toks krepšininkas, kurį Žalgiris įsigijo tiesiai iš NBA, kuris net nebūtų žaidęs Europoje. Mano akimis, man regis, tai yra pas pirmas toks naujokas. Be to, tai yra visiška katė maišė. Žmogus žaidė universitete, nebuvo draftuotas naujokų biržoje, tada sužaidė simbolinį minučių skaičių NBA, buvo metamas į G lygą ir iš esmės Amerikoje nieko neįrodė. Ir net neapšilės kojus atvažiuoja čionais į Europą, taip kad bus įdomu labai pamatyti, kaip pasiseks tas pirkinys ir ką jis gali atnešti Kauno Žalgirio komandai. Ir aš galvoju, kad dėl to jo rolė nebus didelė, dėl tavo paminėtų priežasčių, jis dar nematęs europietiškų krepšinio, nematė Šaro sistemo, ta integracija turėtų užtrukti, be to Žalgiris turi 2 geresnius žaidėjus. Šiuo metu aš net nebijoju, kad ir Woltersas, ir Vestermanas yra geresni žaidėjai. Ir už Deriką Voltoną ir ko gero užtruks laiko, kad jisai galėtų įsipaišyti rotaciją ir netgi kai jis tai padarys, manyčiau, kad jisai bus trečias žaidėjas. Geriausio atveju antras tuo metu, kai Vestermanas, pavyzdžiui, būtų pastumtas į atakuojančio gynėjo poziciją. Aš žinok, kaip tik ir manau, kad Vestermanas dabar dar dažniau bus stumiamas atakuojančio gynėjo poziciją, nes kažkuriame interviu net buvo minėjęs pats, kad jam buvo anksčiau įprasta žaisti Žalgiryje šalia to įžaidėjo. Šalia Kevino Pangos. Taip, ir dabar įsivaizduoja lygiai taip pat tokį pat vaidmenį gali atlikti Voltonas Vestermanu. Ir kas įdomu, ką pavyko sužinoti, kad Michigano universitetas, kuriame žaidė Voltonas, jis iš esmės žaidė pagal panašią sistemą, kokią žaidžia Kauno Žalgiris. Ten yra daug kūrėjų, daug žmonių, kurie gali valdyti kamuolį. Ten vyksta labai daug veiksmo be kamulio, kaip ir Kauno Žalgirio komandoje. Ir ten nėra kažkokių išreikštų lyderių. Ir pagal tai galima suspręsti, kad Voltonas iš esmės buvo sistemos žmogus. Jis nebuvo kažkoks išreikštas metikas, jis nebuvo kažkoks išreikštas žmogus, ant kurio statomas žaidimas. Jis buvo sistemos žmogus, o Žalgiris tokia yra komanda. Tai yra sistemos komanda, kurioje yra specifinės rolės. Ir galbūt Šaras jam yra numatęs kažkokią specifinę rolę. Ir mano akimis tai yra pakankamai akivaizdu. Tai yra tolimų metikų trūkumas. Žalgiris Eurolygoje pataikė 12 tolimų metimų. Tai yra prieš paskutinis rezultatas visame turnyre. Aišku, pataikymas visoje Eurolygoje yra net trečias. Bet tik dėl to, kad Žalgiris išmetė 25 tritaškius. Tai yra pats mažiausias rezultatas ir nuo kito mažiausio rezultato Eurolygoje, nuo 15, atsilieka net per 10 metimų. Tai yra didžiuliai skirtumai ir, manau, Žalgiris nori pridėti tolimų metimų daugiau, nes ką mes turim kaip tikrus snaiperius. Milaknis, kuris lyg ir tarsi niekada neturėtų pramesti, Marius Grigonis šiek tiek žemesnio lygio metikas ir, manau, kad Voltonas, kuris per visą savo karjerą tiek NCAA,
tiek NBA, tiek G lygoje, tiek FIBA turnyruose jis metė maždaug 40% taiklumu. Nors jo metimo technika nėra labai simpatiška, man daug labiau patiko jo perdavimai. Jie tokie atrodo lengvi, paprasti ir taip pat kieta gynyba. Jisai gali gintis vienas prieš vieną, tokie būtų jo pliusai. Bet jis iš tikrųjų nėra tas žmogus, kuris būtų tas žinomas kaip žaidimo kūrėjas, kaip nežinau, koks, nežinau, Krisas Polas. Jo, jisai kamuolį valdo pakankamai trumpai, sprendimus priema greitai, nėra iš tų, kur varytųsi kamuolį ir laikytų jį ilgai, kol... Taip, ir tai yra ta savybė, iš tikrųjų, kurios jam trūko NCAA ir buvo tikėtasi, kad jis ją patobulins. Sakoma, kad NBA jis jau pradėjo šiek tiek geriau įvaldyti kamuolį ir skirstyti jį komandos draugams, o kas dėl gynybos... Taip, jo ūgis bus visą laiką minusas ir gali varžovai bandyti tą išnaudoti, tą 1,85 cm, bet kas yra gerai, kad kaip tu minėjai, Kestai, jis yra fiziškai stiprus ir teko girdėti, kad Miami Heat klubas labai didelį dėmesį skiria būtent gynybos tobulinimui ir net jeigu žaidėjas yra toks nereikšmingas kaip Boltonas, kuris dar mėtomas į G lygą, vis tiek klubo viduje yra skirmas didžiulis dėmesys, kad žaidėjas tobulėtų individualiai ir ypač būtų stiprus gynyboje. Taip, kad tai kažkiek nutikė, kad nebus taip prastai su gynyba, kaip galbūt gali atrodyti šon. Ir dar galima pridurti, nors nėra paskelbta, Žalgiris jisai turėtų vilkėti 10 numerių pažymėti tus marškinėlius, jisai juos vilkė savo visos karjeros metu dėl savo mirusio draugo. Garbiai Dorianas Dartinsas buvo jo, kaip jam turbūt labiau brolis negu kad draugas, kai jie žaidė koledže. Kartu vienoje komandoje ir kartais mėgodavo vienas pas kitą, žiūrėdavo NBA, jis buvo liktai šeimos narys, kol vieną dieną sukniubo aikštėje ir netrukus mirė. Derikas Voltonas yra pripažinęs, kad iki šiol mirusio draugo atmintis kažkur yra galvoje, jis jį atsimena dėl to ir vilkė 10 numerių pažymėtus marškinėlius. Tai buvo Eurolygos diena, visus mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale. Olibet. Lažybos lošimo automatai.